Taigi, sakysit, kinu vizu 50 medaliuks ir sveiki atvykę į wings.io. Tai pamačiau šį žaidimą pas Sandy. Tai sugalvojau pažaisti, nes atrodo įdomiai. Dabar yra grinai pirmas kartas, kai žaisiu, tai pasibėgu šitą mygtuką. Pasirinkau, ką norėjau, po to jis rašiau savo nickname'ą. Ir manau, galim pradėt. Tai aš šitas lėktuvas. Ką čia paėmiu? Kaip čia šaudyt? Space, au. Buvau nužudytas labas. Au, tu va kaip šaudyt. Čia ne šaudymas yra labiau. Yes, nužudžiau nubą. Mane nužudė mano praeities. Ok. Mano praeitie tik čia. King one punch. Mano žaidikas čia. Mirk mano praeitie. Yes, yes. Double kill, holy shit. Holy shit, triple kill. Five kills, streak. Ne, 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 ne. Kaip aš dar gyvas. Kaip aš dar gyvas. Yes. Double kill'as. Sorgi. Sorgi. Sėmėm tą kumštą vėl. Nužudėjau Turkiją ir vėl. Yes, double kill'as. Bėgam, bėgam. Tai šitas yra, manau, geriausias, nes tiesiog... Tu greitai įsiburstini jos ir viskas, o ir pavyzdžiui gali pabėgti labai lengvai su šito, tai dar tas yra labai gerai, opa. Aš galiu kilti kiek aš noriu? Ne, ok, judam. Į vandenį lindu. Oh god, Turkija. Ne. Bevardis žaidžia geriau už mane. Jis net vardo neturi, jėta Marija. Taip pasibėjau, kai šitos dalykos renku. Aš gaunu taškų. Kurie yra čia, by the way. Ir dar varau greičiau, negu anksčiau variau. Čia eina kaip boostas ir jo. Kur dar gyvas? Jelly, kodėl? Tai aš dabar manau išsiaiškint, ko geriau yra valyti su pele ar su space baru. Nes su spacebar gali šaudyti ir spelio gali šaudyti. Aaaa, nužudžiau kod... Why? Nužudžiau raidę Y. Ir vėl nužudžiau raidę Y. Man atrodo. Ok, gerai. Geras įgnėjimas. Alekit ar... Ah, goddammit. Oh, no! Aš vos į vandenį nulindau. Triple kill! A, nežudykit manęs. Noriu šitą ginklą. Čia, jo. Aaaa, pašovė, ne. Yes. Ai, ten jo buvo. Sorry. Čia alba. Au, ne, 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 ne. Ar čia galime upgrade'ai? Vis dar man, nu, ne vis dar, o man tai žiauriai patinka šitas žaidimas dabar. Bent jau man tai yra pats geriausias iš pakalkas, iš tų visų taškas jo žaidimų, tai... Jo, bent čia mano asmeninis vertinimas, ar nežinau, kai čia pasakyti. Tai jiems gali atrodyti kitaip, bet man šitas yra mėgstamiausias pakalkas. Dabar, super weapon ahd. Ką? What? Kaip jis galėjo su mane atsitrenkti ir išgyventi, o aš jį atsitrenkti ir numi, what the fuck? Aha, hulė. Mane bosnė nužudė. Man tik čia. Aš dabar jį surasiu. Ir jam gerai nesibaigs. Kerštas! Kaip aš jį nužudžiau? Man reikia kitą ginklą. O, daug geriau, daug geriau. A, get wrecked! Aš penktas! Sorry, kad taip arti prie mikrofono reikėjau, galėjo garsas būti žiauriai šūtnas. Sorry. Apie tai nepagalvojau. Au! Aš trečias, man reikia greitai... Man reikia pasimti savo titulą. Ne, aš devintas, aš trečias buvau. Bet patekau į top 3. Čia pasiekimas. Reikia džiaugti visais pasiekimais, kurias gali tik vis gauti. Aaaa! Mane vis nužudė. O, vos nemiriu. Ahahula. Ahahula. Dodo, kodėl? Dodo. Aš tu ne... Ai, anksčiau tave nužudžiau. Ups, sorry. Ne, mane 3-2-1 nužudė. 3-2-1, o karvius pienus. 3-2-1. Kaip? 3-2-1, matėte kiek jums gyvybių? Kaip jūs tiek gyvybių turiu?
Jos. O, aš regeneruoju gyvybės. Ak! Sweet revenge. Ir žinau, kad nesu pas geriausias ant šio žaidimo, bet, na... Aš pirmą kartą žaidžiu, okei, kas esat geri žaidėjai, tai žiauri, nepykit ant manęs, kad čia nemoku žodžius ir panašiai. Mėgčiau mėtis nuo manęs tos dalykus šokius. Tai su laiku, man atrodo, išmoksiu, nes... Vien tik dėl to, kad man šis žaidimas jai patinka, aš manau, kad daugiau serijų padarysiu. Ir kažkoks keistas lagas labai buvo. Okei, varom. Ei, ką darai? Mirk. Tai jeigu esat geri, tie žaidėjai, kaip ir sakiau, tu duokit patarimų kokių komentaruose ar ko, kad, na, greičiau geriau išmokčiau žaisti, o jau, shit, kad geriau greičiau išmokčiau žaisti ir, na, įdomiau jums būtų žiūrėti, nors gal iš tikrųjų ir jakingiau žiūrėti, kai aš moku sužaisti ir nemoku žaisti, nežinau, kad čia reikia daryti su serijom, bet pažiūrėsim. Aš 21. Jūs, nu žiūrėjau, Nikikot, ekakot. Ne. Aš buvau turėjau dar tą. Vats, kaip aš nieko nepataikau. Jo. Dželi. Ne. Reven. Gerai, aš esu sniperis ar strikšoteris. Ką tu man, Maikai? Oh, god damn it, Jelly. Mirk. Jus. Gishtechų mirė. Ne. Revenge kill. Triple kill. Oh, kai kažkiek tai skillų padarai, gauni daugiau gyvybių. Oh, dabar man aišku. Okei. Dabar man aišku. Tai va, iš kur jie tie gyvybių gal. Oh, no. Aš antras. Jį, laikom skorą, dudas. Aš trečias, damn it. Vis tiek gerai, antras, laikom skorą. Jis, aš antras. Jis, kur yra? Jis, antras, vis dar antras, come on. Pirma, jis, aš karalius. O, karalius upi. Dude. Karalius upi. Upi. Tik biškinė gerai, kad visi gali mane matyti. 7 kilai. 8 kilai. What the fuck. Kai man čia gerai pradės siektis. Yay. Čia turki. Pardon me. Sorry. O, telefonas tyliai. Nežinau ar girdėjot. Tikėjus, kad ne. Please. Mirk. I need it. No. Aš jūs dar pirmas, var, aš jūs dar karalius. What? Aš norėjau nužudyti. O ne, čia tos. Gerai, kad žiūrėjau hitą. Jis gali mane nužudyti. Baba, mirk. Ne, aš jūs dar pirmas, reikia laikyti skorą, duds, laikom skorą. Gerai, nužudėjom unnamed. Aš bus tiesiog beliko šaudys, kad tiesiog gaučiau kilo. Yes. Ne. Man reikia kalnėje, aš pen kaip. Kaip aš iš karto į ketvirtą vietą nuėjau. O, trečio. Jei. Penktų trečio. What the hell, ką čia vyksta? Nužudžiau trysę. Yes, nužudžiau unnamed. Double killas, ok. I'm behind you. No, you're not, oh god. Get wrecked. Nužiau aš už tavęs. Lithuania! Dude, nužiau Lietuvą! Bukake! Och, tu kokoko. Aš pirmas vėl! Laikom skorą! Ah! Ah, goddammit, Bob! Ah, aš trečias. Come on, laikom skorą. Veržiamės į priekį, dudas. Pasiėmam antrą kumštį. Ir... Gerai, hotokokot. Pasiėmėjau šalguną, gerai, man tinka. Man šalgunai gerai, man patinka. Šalgunais man ganėtinai gerai sekasi. Jau pastebėjau. Galiu pateikti, kad man su šalgunais gerai sekasi. Skumšys irgi gerai sekasi, bet tikrai, kad nesu šituo dalyku.
Todėl aš pasiemu šito. Ir atsiprašau, kad demi. Aš penktas. Čia. Oži. Aha. Nors jau. Aha, geras nikas. Man patinka, viskas gerai. Oh, shit. Mane nužudė pavardės, kodėl? Tai manau, aš baigsiu šį epizodą čia. Tai jeigu jums patikrasi vieno video, nepamiršiu visas like mygtuko. Jeigu esi nuo mano kanalėlė ir jums patikrasi vieno epizodus, nepamiršiu visas subscribe mygtuko. Ir pasimatysime kitume mano video. Sėkmė. Dar šio žaidimo linką paliksiu aprašyme, kad galėtume patys nužaisti, yra ne nužaisti. Bye.